Labas vakaras. Pirmiausia, tai vyrusų pergalė. Sunki, manau, po tokių pergalių arba plamai rungtynių tu gali žymiai geresnės daryti išvadas ir geresnę analizę nei po laimėtų lengvai ar pralaimėtų daug. Taip kad čia pirmiausia vyram tikrai dėl kovos energijos, kol turėjo, viskas yra tvarkoje čia, bet kai kurie dalykai, ypač puolime, tai mes žinom, kodėl tai turim. Mūsų procentas iš tritaškių, iš baudų metimų ir aplamai žaidimo, ten gal kokie 8 situacijos iš viršaus, iš po krepšio ir lejapai promesti, tai čia dar turi ateiti viskas. Taip, manau, geros rungtynės analizai. Tiek. Klausimų. Ar turite? Prašau. Lenkų pasivijo, kodėl nesugrįžinote pagrindinių žaidėjų? Žinot, man reikia pasižiūrėti irgi žaidėjai, tarp kurių yra konkurencija, kaip jie žaidžia, kai yra ekstremalios situacijos, kai yra lygus rezultatas, netgi kai tu pralaiminėjai. Ar jisai gali būti tas klik žaidėjas, kuris gali pakeisti ritmą rungtynių. Ir čia man žaidėjai duoda atsakymus. Taip kad mano darbas suteikti jiem galimybę, o jie man turi duoti atsakymus. Šiandien mėginate Adą Juškevičių žaidėjo rolę. Na, jam tai yra pagrindinė rolė, pagrindinė pozicija. Taip, jo pasirodymą, tai ištenkina, kiek sužaidė kamuolį. Treniruotėse žaidžia, dažnai žaidžia kartu su Mindaugu Girdžiūnu, besikeisdami tom rolėm į žaidėjo ir to kombinio žaidėjo, taip kad, vėl, viskas sakau, čia norisi visada geriau, bet mes žinom, kodėl yra kai kurie dalykai, nuovargis tas, nes palyginus mūsų energiją, kokia buvo fizinė energija, fiziškumas tas pirmam ketvirtyje ir antroji pusė, tai manau visi matėt, kad tai yra didelis skirtumas, nes mes ir sulėtėjom ir mūsų sprendimai pasidarė, kai yra nuovergis prastesni. Taip kad čia mes žinom, kodėl tą turim, bet negali, kaip sakau, kaip žaidėjom, sakiau, negali būti tokios situacijos, kad yra kamuolys ant žemės po krepšių, du lenkai grūna dėl to kamuolio, mes atsistoję žiūrim. Tai čia negali to būti. Negali būti tas nuovargis galvoj persiduoti į blogus sprendimus. Manau, jisai gan gerai išnaudojo savo šansus. Taip atrodo įspūdis po rungtynių, bet nesinori džiaugtis, nes kartais jis peržiūrės rungtynės, dar kartą surandi tos dalykus, kurie negerai yra. Bet ne, viskas gerai. Aš manau, kad jisai tikrai gerai išnaudojo savo šansą. Rytoj turės kiti žaidėjai, bus truputį kita rotacija, kiti žaidėjai daugiau išnaudoti savo šansus. Taip ir dirbsim tą linkmę. Krepšinis nerankinis. Negali būti ar puolamasis, arba gynybos žaidėjas, turi žaisti abiejose pusėse. Taip, puolime jisai tikrai buvo agresyvus, to ir norime iš savo didelių ir turime tam situacijas, kad juos maitintume kamuoliais. Tačiau krepšinis yra, manau, vis tiek prasideda pradžioje nuo gynybos, po to puolimas. Taip kad kitose rungtynėse turi pasitemptis. Joną Lučiūną matėm dažnai agresyviai atakuojantį iš šaltinio nuotolio, iš tokių netikėtų situacijų, ar skatinantį? Taip, yra situacijos, kurios norim išnaudoti kitų pozicijų žaidėjus prie vadinamų mismečių ir kai jisai yra prie vidutiniam nuotolį, taip, ne tai, kad verčiam ar skatinam, paprasčiausiai yra tokios taisyklės, kad jisai turi mesti tuos metimus. Sakėt, kad rinktinės žais greitai, šiandien buvo daug situacijų, ar ne, bėgų greitai, kartais reikėjo raminti. Ar esat patenkintas, kaip priema jūsų filosofiją? Čia tas pirmųjų tų rungtynių visada efektas, matėt irgi pirmoji pusė, berods 11 pramestų baudų. Tai čia, čia yra psichologija visiškai, taip žaidėjai. Jie stengiasi, jie nori kaip geriau viską tą padaryti maksimaliai, bet kartais tas yra kaip žodis persistengti. Taip kad čia mūsų sprendimai, sakau, turi būti geresni, ypač kai yra nuovargis. Taip kad balansas žaidimo greito ir kada reikia sulėtinti ir atakuoti, ta kaip antra tokia banga, truputį šiandien šlubavo.
Kurios žaidėjas galėtume šiandien išskirti kaip geriausias kandidatas? Nemanau, kad reikia šiuo momentu išskirti kažkokius tai žaidėjus. Manau, vis tiek čia tą žiūrim bendrą paveikslą ir tikrai norėjom irgi pažiūrėti ir JV daugiau pamaitinti kamuoliais, daugiau, kad iš tų situacijų, ką norim žaisti, kaip tai atrodo. Gerai, jie pradėjo dar ir trepinti gynyboje, vėl mum tą tokį kitą žingsnį pasidaryti, pasižiūrėti, išsianalizuoti, taip, prie ko nebuvom dar priejo, taip, kad, nu, aikštės gynyba jie gintis vėl, mes, nu, tokių yra davė užduočių, namų darbų, kurios reikės padaryti. Pirmuose minutėm buvo labai daug kalbų su teisėjais, ar ten teisėjai sugrįbavo, ar komandas jau paleido emocinę kontrolę? Ne, manau, visi teisėjai labai pasilgiai yra, tai norėjau pasišnekėti su teisėjais. Ne, nu, tai yra normalu, tai yra emocijos, manau, ir teisėjai tikrai gan gerai kontroliavo tas rungtynes, nebuvo jokių problemų. Buvo daug kontakto, tai čia dėl to, manau, yra pagrindinis dalykas.